Kelmės krašto muziejuje pristatau savo kūrybos 11-ąją parodą. Prieš tai jinai yra buvusi Vilniuje, Sovietsko krašto muziejuje, Pagėgiuose, Tauragėje. Na ir dabar Kelmės krašto muziejuje, kadangi esame pas kolegas, pristatyti savo kūrybą. Nesusireikšminkit save savo kūryboje. Tai bus pirmasis žingsnis į jūsų kelią žemyn. Tai man tiesiog malonu būti pas kolegas, kadangi aš pats dirbu muziejuje, Tauragės krašto muziejuje, atvažiuoti į Kelmės muziejų. Mes esame pas jūs buvę svečiuose, mielam priėmime. Taip pat labai malonu pristatyti savo kūrybą būtent Kelmės krašto muziejuje.